atsikėliau ir galvoju, žinai, ko čia laukti. Reikia padaryti video. Mano patį pirmą. Ir reikia žmonėm rodyti teisybę. Tai nebus puslapis apie kokį mes turtingi, kokį mes žavus, kokie mes idealus. Ne, tai bus puslapis tokiam, žinote, pavargusiem gyvenimo nukankintiam arba ten labai psichiškai išsunktiem pavargusiem žmonėm, kad kažkur tai ten labai netolimoje ateityje yra švieselė tunelio gale. Ir aš čia tam, kad padėti jums ją surasti. Tai va, ir mes eisim ieškoti tos šviesos. Ir ši kelionė bus nuostaba. Vai, vorkštė. Taip kad labas rytas visiems. Mano vardas Sandra, aš esu iš Lietuvos. Gimus Kaune, augus Aleksote, tokia mažam užkampį linksmadvaris, kuris vadinasi prie Aleksoto tilto, netoli Aleksoto turgaus. Ai, tikrai daug kas mane labai ten gerai žino. Ir, ja, aš jums papasakosiu viską, kaip ten viskas vyksta. O tai labai, labai, labai įdomu. Man, pavyzdžiui, bet jau aš kiekvieną dieną, kaip, excuse me, kiekvieną dieną, kaip ką nors įsiaiškinu, tai balę nunešu balę. Nu, vienu žodžiu, išskrendi iš realybės, nors tai ir yra, mes gyvename tokioj didelioj nesąmonė, kad jūs neįsivaizduoja. Iki greito. Ir šiandien pabandysiu dar padaryti kitą klipą ir viską pradėsiu dėti YouTube, kad mes galėtumėm visi biškį įkvėpti gryno oro ir pradėti visiškai kitokį gyvenimą. Taip kad, peace, hebra, aš su jumis. Geros dienos.